lietuviškai skanu. Cezario salotos yra labai, labai lengva jas pagaminti. Svarbiausia, kaip ir sakiau, Cezario salotos negali būti be vištienos, mes naudosime dėje, kur matėte prieš tai keptą žąsiną, visą suvalgytą ir filiukų neliko. Tai mes turime naminės vištienos filiukus, matom filiukui tokie, aš susipjausiu, susimarinuoju šiek tiek su pipiru, su druska ir jos apsikepu. Mums reikės salotų, tai esmė, tai iš karto vat, reikia jau galime ir jas ir pasiruošti ir nusimti. Mums be šitų salotų, mums reikės vadinamų tų lietuviškų salotų, patys jau ko gero tikrai nebeausiginsit, vasarą yra šiek tiek lengviau, kada mes galime užsiauginti ir jų daug mes turim, ir pavasarį, vasarą, ir rudenį iš tikrųjų. Tai dabar jos yra pirktinės, šešias nuperku, apkerpu, kadangi yra žemėse, įpilu vėl vandens, vėl jos auga, reikia šviesoje, kad būtų, šilma, kad būtų ir šiaip tai realiai, kas, daug kas sakyčiau, kad 2-3 savaitės vėl tų salotų priauga ir vėl tu jas gali naudoti. Padažui, jeigu norim dabar kalbam apie padažą, tai kiaušiniai, tai aš naudosiu 3 virtus kiaušinius, kaip tik va, puodė verda 3 kiaušinukai, tai naudosiu majonezą, po šiek tiek pradėti ir dėti į padažo darimą, kadangi reikės į blenderinę, tai mums reikės ančiuvių. Man asmeniškai tai jie labai skanus yra. Naudoju 3 skiltelės česnakų. Daugiau nerekomenduoju, nes pats ančiuvis turi tam tikrą tokį specifinį skonį, toks nu, vis tiek jisai yra. Kaip ir sakiau, naudosime majonezą. Aš realiai darau viskas iš akies, nematuoju, nežiūriu, nesveriu tarkuoto sūrio, jisai turi būti tikrai nefermentinis, jisai turi būti kietasis sūris, yra įvairių, yra jau ir gatavų, yra jau ir paruoštų sūrių su tarkuotu. Mes naudosime alyvuogių aliejaus, na aš vėlgi nežinau, daug ar mažai, varčesterio padažą naudosiu, kaip tik, tai vėlgi jo pagal tavo skonį, pagal. Tada naudoju balzamiko acto, jeigu kas liečia padažui. Irgi visiškai nedaug. Nu ir viskas su blenderiu. Na, padažas jau yra padarytas. Kaip matote, aš jo labai daug, nes daug darysiu salotų. Dieviškai skanu. Ančiuviai, salotėlės, viskas nerealiai. Pabaigiu dar pjaustyti iš dar šiek tiek trūkstamų salotų. Lėkštės tai yra kosminė dydžio, vat, jeigu ranka, tai kaip turi būti. Na, vis dėlto nemažai tai valgyti. Na, kai jau turime susipjaustę, kai jau salotos pasidarė, aš visą laiką ant salotos viršaus užberiu dar druskos. Nedaug, iš tikrųjų daug sakyčiau, net nereikia. Užsiberiu druskos ir skirtingai, aišku, virtuvės šefai vėl skirtingai kalba, skirtingai sako, ką kaip kur reikėtų daryti. Bet aš būtent, kada salotą susidedu, tada dedu padažą, nes man tai yra pats skaniausias, nes tada kaip jėmi vištieną, sūrį jėmi, džiuvėsėlius jėmėsi ir tada ant salotų jauti tą tokį padažo skonį, tokį česnako, ančiuvio, va, tokio kiaušinio, kieto sūrio. Jūs tikrai nedaug uždedu, nes paskiau dėsiu daug daugiau. Dabar tiesiog, kad va tasai prieskonis jausiasi. Eki čia, tikrai žiauri skanu. Dabar dėsime vištieną. Vištieną mes galime dėti ir kur mano įrangis. Ai, sudėsiu su tą pačią šakutę. Vėlgi skirtingai išdėsime. Aš visau tą darau, žinot, kaip yra. Dažniausiai visi sudeda žmonės į vidurį. Kaip į vidurį viską sudeda, tai tenais vidury būna daugiausiai vištienos, daugiausiai salotų, daugiausiai prieskonių, daugiausiai viso. Tai aš pirmą apsidedu šonus ir tik paskiau, kas jau lieka, tą dedu į vidurį. Tada imame vyšninius pomidoriukus, galima ir tos didelius pomidorus, bet man jie neturi tokio skonio, kokio turi šitie mažiukai vyšninukai. Šiek tiek beriu prieskonių, labai nedaug. Tai yra ir petražolės, tai yra ir krapo, tai yra ir šiek tiek druskytės. Irgi labai nedaug. Uždedu, kad vėlgi tam tikras prieskonis nesigautųsi. Tada, žinoma, dedu vėl savo pačio skaniausio padažo. Vėlgi, kaip ir sakiau, pradedu nuo kraštų. Eikit, kaip čia bus skanu. Tada jėmu
kietą sūrį, sūrį su sūrio ta specialia mentelė susipjaustau ją. Nerekomenduoju dėti jau šį čia tarkuoto sūrio, nes jau tada tas tarkuotas sūris paskęsta tarp vištienos, tarp salotų. Tad turiu pasidaręs įvairių džiuvėsėlių, va. Turime natūralios, su natūraliai bulkytė padarytas, bulkytę turime su aliejimi, su įvairiausiais bazilikais, su meirūnais duonelę pasidaręs. Tarp kitako, net ir dedu česnako, šiek tiek užsispaudžiu šitą česnako ir tada irgi su česnako jas apsikip. Voilà! Žiūrėkit kokio grožio. Aišku, čia ne restoranas, ne kaip sakant, kur Landsbergis mėgsta lankytis MG Baltico stikliuose, bet jis tik yra labai skanu. Žiūrėkit, nepykit kolegos, bet dieviškai skanu. Tai tikrai mūsų visus. Noriu dar sėki pasveikinti su šventėm, kadangi ateina mūsų kalėdos, tikrasis draugų, šeimo šventė, tai lengvų rinkmų. Kviečiu visiems pasigaminti kažką tai tokio skanaus, ypatingo, lengvo. Gal šiek tiek ir per sudėtinga šitas patiekalas, bet tikrai jūsų šeimai, jūsų draugams, jūsų artimiesiams jisai tikrai labai patiks. Kaip ir sakiau, daug jo negali valgyti, nes širdis apsalo. Prie šito patiekalo aš kepsiu atskirai duonytę. Duonytę kepsiu naminę, tai yra vakarinai buvo užraukta. Ir vėlgi šiek tiek švelniai laukia duonkepiai pečiui tokiam. Mes pasimėgysime duonytės. Tai ką, mėlėjai mano, iš tikrųjų skanaus mums visiems, gerų linksmų švenčių, saugių švenčių ir iki susimatymo Žemaitaičio kuchnėje.